Žirniai, matot, kaip archeologiniai, ką mes ten atrandame iš savo tų gyvenviečių. Bioarcheologijos mokslas šiandien gali atsakyti klausimus, kurie anksčiau atrodė kaip mokslinė fantastika. Pavyzdžiui, ką vaikystėje valgė akmens amžyje gyvenęs konkretus žmogus. Aš juokauju, kad sakau visą laiką studentams, sakau, nevalykite dantų, nes ant jūsų dantų tie dantų akmenys, kuriuos paprastai nuima odontologai, yra toksai labai labai svarbus tyrimo šaltinis, nes yra ta terpė, kur užsikonservuoja ir baltymų įvairiausios jungtis, ir senovinė DNR. Ir iš to senovinės DNR tai ne tik tai mitybos aspektus galime pasakyti, bet ir lygų sukėlėjus įvairiausius. Kai kurios populiacijos turėjo jų labai labai daug, tiesiog visa burna būdavo padengta tais dantų apnašom. Dažnai klaidingai įsivaizduojame, kad mamutų medžiotojai valgė tik mėsą, tačiau iš tiesų didelio paleolito gyventojų mitybos dalį sudarė augalinis maistas. Tas vaizdinys apie tai, kad vartojo tik tai mėsą, yra iš to, kad kaulas, kurį sudaro daugiausia mineralinė medžiaga, tiesiog išlieka geriau. Mes iš tikrųjų atrandame ir augalų įvairiausių liekanų, jų žiedadulkių, grybų, sporų, net neandertaliečių dantyse. Ir vien tik tai, kad mes negaminame vitamino C, kaip plėšrūnai, kad jį reikia mums gauti iš augalinio maisto, rodo, kad žmogus fiziologiškai yra prisitaikęs valgyti augalus. Mes randame ir šakniavaisių, šakniagumbių liekanų, ir įvairiausių laukinių augalų sėklų, net tų pačių laukinių miežių iki to laikotarpio, kol jie dar buvo sukultūrinti. Mes randame įvairiausius trinamuosius akmenis, mes randame netgi duonos kepimo bandymų, trupinių iš 14 tūkstančių metų senumo gyvenviečių. Čia dar gerokai seniau, negu žmonės domestikavo tas kultūrinius augalus ir gyvūnus, kad tikrai žmonės labai daug vartojo augalinio maisto. Kokiais metodais bioarcheologai tiria praeities žmonių mitybą? Bioarcheologijos srityje mes turime kelis būdus, kaip tirti, kaip aukštai maistinėje grandinėje yra žmogus. Ir mes tai tyrėme ne tik tai tyrinėdami augalų liekanas, gyvūnų kaulus, bet taip pat atlikdami stabilių izotopų tyrimus. Mes iš šonkolio galime pasakyti, sakykime, vidurkį 5 metų. Ką vat, prieš mirdamas žmogus maždaug 5 metų laikotarpį vartojo kokį maistą. Lietuvos mokslininkai tirdami mineralizuotus augalus sužino, kada tam tikri augalai atkeliavo į Lietuvą bei kas juos valgė. Ir dar, iš keramikos šukių archeologai atkuria tikslius senovinių patiekalų receptus. Lietuvoje mes tyrėme ir ant keramikos senelių išlikusią organiką, kad nustatyti, kas, sakykime, buvo gaminama tam tikrose puoduose. Labai nemažai tyrimų, ypač susijusių su pieno produktų vartojimu, kad labai dėlis dėmesys yra būtent įvairiausius grogus, alų, alkoholį. Ir iš tikrųjų pakankamai tiksliai receptūra tų alkoholinių gėrimų, kurie gali būti 3-4 tūkstančių metų senumo, yra nustatoma būtent įvairiausiais cheminiais būdais, mikroskopiniais, makrobotaniniais būdais. Iš bioarcheologinių tyrimų galima sužinoti, kuo valgymo įpročiai skiriasi tarp skirtingų socialinių klasių ar lyčių. Taip pat surinkti duomenis suteikia vertingų žinių apie tai, kaip praeitie žmonės išgyveno krizes. Tai yra tarsi tokia pamoka mum iš praeities, nes jeigu mes besikeičiant klimatui norim ieškoti, kaip prisitaikyti prie tos klimato kaitos, mes turime pasižiūrėti, kaip žmonės tuo metu prisitaikė praeityje prie tų įvairiausių klimatinių pasikeitimų ir kokius sprendimus darydavo, kad išgyventi vienokiose ar kitokiose gamtinėse sąlygose. Mes, pavyzdžiui, žinome iš tikrųjų, kad Lietuvoje bronzos amžiaus pabaigoje vienas iš tokių populiariausių kultūrų buvo soros. Soros iš visiškai dabar pamiršta kultūra ir praktiškai niekas apie jas nežino ir mažai kas vartoja, bet tai buvo viena iš tokių pagrindinių kultūrinių augalų kartu su miežiais, kuriuos augino žmonės. Spėjama, kad tuo metu buvo ganėtinai sausas klimatas, kažkoks buvo stiprus pasikeitimas gamtinis ir tai iššaukė žmonių būtent tokią adaptaciją, pereiti prie naujų kultūrų ir būtent soro auginimo. Tai yra tokia darbinė hipotezė, kodėl žmonės pradėjo masiškai tas soras vartoti. Tai ne tik tai rytų Baltijos regione ir kitose regionuose. O soros auga labai greitai, tu gali jas žauginti per 2 mėnesius. Tai yra mažiausiai reikli vandeniui, praktiškai jų galima visiškai nelaistyti
jų trešti taip pat nereikia, jos nepaprastai koloringos, labai labai maistingos. Tai yra viena tokia kultūra, kurią auginant tikrai galima išmaitinti mūsų augančią populiaciją ir gali būti, kad tai yra sprendimas ateičiai,